Žiūrėkit, o kas ten eina? Jau. Navickas su lasda. Nu, kaip Mozė, nu. Leidžiamės. Ateina. Vilnius. Mokytojų diena. Prie buvusių Vilniaus pedagoginio universiteto rūmų, dabar juose įsikūręs Vilniaus kolegijos ekonomikos fakultetas, mokytojai pasitinka iš Zarasų atžygiavusi profesinės sąjungos pirmininką Andrių Navicką ir jį lydinčius mokytojus bei moksleivius. Visi kartu tęsė žygį triukšmingų geležinio vilko tiltų link vyriausybės rūmų. Streiko šūkis tik einantis nueina kelią. Pliaupiant lietui ir pučiant stipriam vėjui, Vilniaus gatvėmis žygiuoja 200 mokytojų, apie 200 jų iš Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos. Rusų kalbos mokytoja Asta Gildutienė nešasi geltoną vėliavėlę su gimnazijos herbu. Patys keli stovėjom, prie televizijos bokso stovėjom, nu ir dabar sakom, už tą Lietuvą, už tai, kad turėtume šitą galimybę, mes ten stovėjom, tai va dabar ir turim tą galimybę, galim savo mintis drąsiai išsakyti ir turim būti čia. Aš sakau, mes turim būti čia, nes nėra daugiau kur eiti. Tik tai čia. Po savaitės streiko švietimo, mokslo ir sporto ministerijos žinutė nepasikeitė. Biudžete papildomų lėšų streiko reikalavimams įgyvendinti nėra. Mane yra 15, ko mes galėtumėm nusileisti. Kelti mokytojų darbo užmokestį 15 nuo sausio ir 15 nuo rugsėjo, iš viso 30%, galutinis profesinės sąjungos siūlymas, sako Andrius Navickas. Tačiau švietimo ministras nenusileidžia. Valstybė daugiausia pakelti gali 2 kartus po 10%. O kol nėra dėl to sutarta, profesinė sąjunga įvardėjo, kad bendrai sutarimo nebus. Tai žinome, kur yra tas taškas, kur negalime susitart. Aš labai norėčiau, kad valstybė būtų pajėgi pakelti tiek, kiek reikalauja profesinė sąjunga. Daug kas šią poziciją sieja su tuo, kad kitos 4 pedagogų profesinės sąjungos su ministerija susitarė. Streikuojančiųjų požiūriu, šių profsąjungų pasirašytas susitarimas yra per silpnas ir mokytojų darbo sąlygų žymiai nepagerins. Dar tas klausimas visada iškyla, ar mokytojai turi teisę streikuoti, jeigu yra bloga geopolitinė padėtis. Tai man iš karto asociacija kilo su transporto darbuotojų streiku, kai jie prašo tualeto maršruto gale, tai ar jie šios geopolitinės situacijos metu gali prašyti tualeto ar negali? Vilniaus Jono Basanavičiaus gimnazijos informatikos mokytoja Giedrė Kvizikevičienė mokytoja dirba 32 metus. Eisenoje ji nešėsi plakatą, kuris skelbė "Nebenoriu būti Orvelo gyvulių ūkio arkliu". Tai va dabar mokytojų situacija yra bloga. Aš nebegaliu kokybiškai dirbti savo darbo. Man blogai. Ar aš galiu prašyti kažkokių sąlygų pagerinimo? Aš matau problemą, kad po manęs po 5 metų ar po 10 metų mokykla gali žlugti. Šiuo metu mokytoja dirba 1,33 etato. Mano atvejis yra 30 kontakto ir 1,33 etato. Kai aš atėjau dirbti, buvo tiksliai pasakyta, turi 18 pamokų, tai yra etatas. Tai 18 pamokų, jeigu 5 dienos, tai po 4 pamokas, 2 dienas po 5, visai normalu. Tu dar grįžti namo, turi jėgų, tu dar kažką galvoji. Kai valandų yra 30, aš dabar turiu, pavyzdžiui, dienas po 8 pamokas iš eilės. Tai vien kalbėti, jeigu žmogui reiktų
8 valandas iš eilės, jis tampa išsisėmęs. Tai yra net ir vaikščioti toj klasėje ir bendrauti. Net jeigu tai yra paprastas bendravimas, pagalba, parodimas, tai yra didžiulis, nežinau, ar tinka žodis, energetinis krūvis, emocinis krūvis. Po 8 pamokų aš jaučiuosi labai labai pavargus. Aišku, kartais dar būna, vis tiek tu prisiverti, padarai, bet nėra noro, nėra to entuziazmo. Tu tiesiog esi per daug pavargęs, kad galėtum net tinkamai reaguoti į kokį vaiko pokštą. Tu jau net juoktis, atrodo, neturi jėgų. Jei nedirbate mokykloje arba nesate įsigilinę į sistemą, etatinis mokytojų darbo apmokėjimas skamba kaip paprasta ir aiški darbo apmokėjimo sistema. Iki pradedant gilintis, man tai skambėjo tarsi visi mokytojai turėtų po etatą ir gautų maždaug panašų atlyginimą. Bet tikrovė yra priešinga. Daug mokytojų dirba didesniu krūviu, tarkim 1,1, 1,2 ar net 1,5 etato, o taip pat mažesniu krūviu, tarkim 0,7, 0,8, 0,9 etato ir taip toliau. Patys mokytojai ne visada supranta, kaip paskaičiuojamas jų krūvis ir atlyginimas, todėl čia apmokėjimo sistema mokytojų gyvenime įvedė daug neapibrėžtumų. Kadangi nėra skaidraus modelio, yra pasakyta, kad yra tos kontaktinės valandos, tada yra pasiruošimas pamokom, pagal dalykus ten kažkiek tai skirtingas, vieniem ten gal daugiau, tarkim, kūno kultūros mažiau ir panašiai. Po to yra 102 valandos posėdžiam kvalifikacijos kėlimo ir po to prasideda bendruomenės valandos, kurias vos ne kiekviena mokykla skirsto kažkaip kitaip. Dabar internete žiūrėjau, ieško matematikos mokytojo 30 kontakto valandų ir duoda tik tai 1,26 etato. Tai yra, nebėra konkrečios tavo savaitinės pamokų normos, bet mes juk dirbam būtent savaitę per pamokas vesdami ir tada gaunasi, kad aš nežinau, kiek aš turėsiu etato. Ir dar visgi yra asmens duomenų apsauga, aš negaliu sužinot, kiek kitas. Dar yra ir toksai kolektyvo skaldimas, o gal jeigu aš tenai būsiu gera, tai gal šiaip daugiau duos. Tu prisigalvoji gal minčių. Aš turėčiau tiksliai žinoti, jeigu aš turiu pamokų 18, aš turiu etatą. Gerai, 20 jeigu, bet nekelkite iki 30 ar 40, nes šiandien neįmanoma. O dabar, kadangi mokytojų trūksta, tai kaip tik bendruomenės valandas trumpina, tada jų sąskaita didina pamokų kiekį ir tu tampi baudžiauninku. Šiemet darbo krūvį išaugino ir pasiruošimas mokyti pagal atnaujintas programas. Vakarais po pamokų mokytoja dalyvaudavo šioms programoms skirtuose seminaruose. Aš esu iš tų mokytojų, kurie, negali sėdėti pamokoj. Tokia esu. Lakstau po klasę, žiūriu, ką jie daro. Aišku, prieš tai tu turi labai sistemingai suplanuoti ir kartais dar žmonės įsivaizduoja, kad jeigu mokytojas, tik vaikšto po klasę, tik kalba, tai jis kaip ir nieko neveikia. Susidūriau, tarkim, su tokiom situacijom. Per klasės valandėlę ar per tėvų susirinkimą, tarkim, atėjo mama ir sako, buvo ten, tarkim, ginčas dėl vaiko nelankymo, dėl dar kažko. Tu aiškini, kad pamoka tai yra gėris ir sako, ką ten ta mokytoja daro? Pakalba, išeina, taigi vaikai dirba, jūs tik algą pasiemat. Ir aš taip žakteliu, sakau, o jinai buvo prisistačius kaip operos solistė. Sakau, jo, įjungiau režimą ir sakau, tai dainininkas, tai kas? Užlipa ant scenos, padainuoja valandą, ir algą gauna. Vienu žodžiu, reakcija buvo baisi. Aš kaip jauna mokytoja tada gavau per galvą, kaip jūs drįstate, jūs nesupranta, čia yra libreto mokymasis, aš turiu įsigilinti, sužinoti,
ten pripasakojo, aš apie dainininkus supratau, kad ten tikrai labai daug darbo yra prieš. Bet aš noriu tada visuomenės paprašyti, kad jūs irgi supraskite, kad mokytojo darbas tai nėra tik pamoka. Pamoka yra tai scena. Pamokoje tu turi prieš pamoką, tu ir susiplanuoti, ką tas vaikas veiks toj pamokoje. Nėra taip, kad mokytojas ateina, paskaito paskaitą, visi tyliai išklauso, tvarkingai. Mokytojas turi sugalvoti užduotis, kažkaip įvesti, susijęti su buvusiom žiniom, kad jie patys darydami atrastų tai, ką reikia, mano supratimu, ką reikia. Ir dar pasidžiaugtų tą, ką pasiekė. Mokytojas sako, kad jauni mokytojai mokyklose ilgai neužsibūna. Pas mus buvo atėjus anglistė, jau beveik ją priėmė, viskas tvarkojo, pamatė tą atlyginimą, 900, sakykime. Jinai po savaitės pranešė, kad neįsidarbino, ten IT firmoniai, skaitmeninio turinio kūrėja, 1,5. Aš negaliu kaip kitas darbuotojas nueiti pas darbdavį ir sakyti, manęs netenkina iš tos sąlygos, aš noriu 20 pamokų. Pavaduotojai irgi apsiverks ir sakys, paimk. Arba tu gali net grįžęs, išėjau su vienu krūviu, rugsėjai sužinojau, kad turiu kitą krūvį, nes nebuvo kam. Netėjo tenai, mes ieškojom, bet netėjo niekas. Dabar kaip atsikratyti krūvę, mano kolegė man irgi pasakė, jai 61 metai, jinai dirbo dideliu krūviu, ta 30 kontakto virš, ir taip atsitiko, kad insultas mokykloje išvežė. Tai dabar jinai turi priežastį pasakyti, aš 18 tik tai sutinku imti. Tai man atrodo, kad mokytojai turi arba numirt, kad juos pamatytų. Ten, kai pradeda žudytis gydytojai, tada sužino, kad yra mobbingas, ten, tarkime, sveikatos sistemoje. Ir matyt, reikia mokytojam pradėti mirti darbo vietoje, kad sužinotų, jog yra per dideli krūviai ir kad neįmanoma tokiais krūviais dirbti. Vėlgi, galbūt mažose mokyklose, kažkur tai mažose miesteliuose yra mažos klasės. Gal ten yra kitaip. Aš kalbu kaip Vilniaus mokytoja iš gimnazijos, kuri turi po 7 klasių komplektus.